Sveiki, mano vlogai grįžta. Tik nieko nepagalvokit, jokių rinkimų. Trejetą metų turėjau įvairių asmeninių rūpesčių, todėl nieko negalėjau realiai daryti. O dabar grįžtu į normalų gyvenimą. Žinau, kad mano video istorijų laukiat, klausiat, štai jos grįžta atgal. Turiu ką pasakyti, žinau ką pasakyti. Šis miestas yra ne tik jūsų, bet taip pat ir mano. Ir man, kaip ir jums, Vilnius taip pat rūpi. Taigi, iki susitikimų mano YouTube kanale, Facebook'e ar kituose socialiniuose tinkluose. Iki greito!